štai atėjau į studiją. Negaliu patikėti. Audrius jau čia. Labas, zuikuti, man. Sveikas, zuikis. Sveiki visi. Sveiki, ar pasveikai, viskas jau geriau? Ai, ne, žinok, čia... Čia, žinau, gali būti taip, kad kurį laiką mes bendrausim su brandys tautai iš kokios pulsiavietės ar dar kažko tai tokio panašaus. Tai ką aš to 100 metų jau sakau, kad to reikia padaryti. Jo, žiūrėsim čia, kaip čia bus. Ok, tai pasivaizduok, kaip ta aplink tave tupčios gražios senės, kur triusikų bareliefiškai persišvečia siūlės per halatėlę. Tai galėsi tapsėti per užpakalį, būdamas mizoginistas ir paršas. Žinai, aš labai seniai, prieš gerą ketvirtį amžiaus gulėjau ligoniniai po operacijos. Ar buvo ten tokia viena po operacinė seselė? O tai jinai tenai apeidinėdavo tam tikrus ligonius su chalatuku ant nuogo kūno. Ir atsisėsdojams ant veido. Ir taip už vietoj... Nu, žinai... Pedagonės kaukė. Aš supranti, buvo tuo metu kultūringas berniukas ir mintis, kad jinai duoti, aš neatsiminu kiek tai, bet ten minėjo kaimynas mano palatos, ar 25 litai buvo, supranti, ar kažkas tai tokio. Jo, supranti, man kažkaip tai taip nelabai buvo, bet nebuvo graži. Nebuvo, vada, klasikinė seselė, supranti, kurią rodo tam tikro tipo filmuose. Okay. Blondinukė tokia, žinai, taip, reiktų linksmutė. Rezurektinti, surasti ją tau dabar. Ir tu nenorėtum jos tada, kad... Nu, žinai, supranti, dabar jau yra po ketviršio amžiaus, tai aš taip galvoju, kad... Tai aš dar turim, gerai, surim tiekim, užtačia durniuot. Jo. Mes laidą šitą truputį vėliau, negu įprastai išleidžiam, dėl ko, dėl to, kad su Valdu Rakučiuką tą baigiam pokalbį. Nu, aš čia, vat, jie čia šnekėjo, aš taip patiliukais įėjau, supranti. O šiaip tai ką, nu Ukraina, kaip visada, supranti, ir žinai, aš tu pasakysiu, kad, aišku, Ukrainoje yra blogai. Bet man tai patrodo, kad tai nėra taip blogai, kaip pastaruoju metu piešiam. Tad aš tokį irgi turiu subconscious tokį, kad ir tas Sirskis gal nėra taip jau... Matai, žiūrėk, su Sirskiu yra kaip? Kad Sirskis yra kaka, tai aš skaičiau iš Bachmuto, oi ne, Jėzus Marija, iš Debalcevo operacijos dalyvių dar gerokai iš tos Rusijos invazijos pradžios. Mhm. Dar tada, kai apie šitą dalyką nieks nešnekėjo, kai nieks negirdėjo tokio Arti Green, nu, kuris yra žinomas dabar iš televizijos laidų. Kilmės iš Krymo. Jo, jis iš Krymo, supranti, pas kilmės. Kuris rašė pas savo tuo metu blogą tokį didelį ir kuris rašė labai daug, žinai, apie tą dalyką. Vat, ir ten kiti, supranti, nu, tengi buvo, supranti, kad ta prieš Sirskį važiavo, žinai, jau po dabar savęs apsupties, jau kai buvo išėjusi kariuomenė, tiesiog išvesta teisingiau, kur Zalužnas išvedė. O ten jie ten rinkosi prie ar tai gynybos ministerijos, ar tai prie generalinio štabo, ten tie veteranai, supranti, reikalavo ten Sirskį maždaug. Ar išmest laukan, ar dar kažką, tai suprantyti, tai ne su konfliktais visokiais. Bet tai buvo seniai, žinai. Bet vis tiek ten tas jo kaip mėsininko, tas, kaip dabar kaip viena generolas 200, tai yra, nes grūs 200, tai yra žuvusieji. Jisai atsirado tada, jis čia ne po Bachmuto pas jį atsirado. Mhm. Bet jam supranti, kas jam buvo prikišama. Ne tai, kad jisai blogas kariškis. Jam buvo prikišama, kad jisai bukai vykdo politikų valią. Tai yra, jeigu politikai pasakys, kad maždaug neršiakos to debalse žinai, vazotė, supranti, nu, uždarys ten rusai, uždarys, bet mums reikia Minskas 2, žinai, susitarimą padaryti. Tai Sirskis pasakys, klausau, žinai, ir tada ateis, supranti, Zalužnas, ir kuris pasakys, žinai, Kijevo eikit jūs, žinai, keturpėsti, ir suorganizuos išvedimą. Nes būtent Debalcevė gimė ir Zalužno legendų, kodėl jį pamilo visi. Nes per tuos visus Debalcevės veteranus, jų ten buvo tikrai daug, supranti, ir jie sudarė stuburą vėliau tos kadrinės Ukrainos kariuomenės, kad vat, buvo Zalužnas, kuris atėjo, supranti, nusispjovė Kijevo ten tuos spaudimus, sprendimus ir išvedė karius iš maišų. Šiaip, supranti, o šiaip apie tai, kad Sirskis būtų blogas, kaip karinis, jau jis jau nebe karys, jau planuotojas, supranti, jis iš tavo viršininkų buvo ilgą laiką. Karvedys, Karvedys, iš esmės, taip.
Tai to ne, apie tą, tą visi sako, jis yra labai, labai gerai suplanuojantis operacijas, labai nuosekliai reikalaujantis jų gyvendinimo, labai sausas, nemoka bendrauti su žmonėmis, nemoka jų įkvėpti, nes jeigu ten, pavyzdžiui, nu, kaip buvo šita Charkovo puolamoji operacija, ten raportuodavo, supranti, daliniai, kad mes užėmėm tą miestą, žinai, nu, Siris, ne Siriskas vadovavo, Siriskas atsakydavo, supranti, jūs, pirmas dalykas, jūs turite tiksliau pranešti savo koordinatės, antras dalykas, jūs dar nepasiekit jums numatytų tikslų, supranti, ir nešia, ko, žinai, dėl durnyšių skambė, nu, neskambėjėti, bet apie asmenį ryšių įkimšti. Nu, jisai va toksai, žinai. O kita vertus, nu, jeigu ne visi, tai bent jau dauguma tų, kurie vertino nes, bendrą pakeitimą kariuomenėje, kariuomenės vadovybėje, nes taigi pakeitė ne vien Siris, kai pakeitė praktiškai visą vadovybę aukščiausiai. Taip. O tai ten šiaip jau atsiliepimai ypatingai iš frontininkų yra geri. Nes iš 5 naujų vadų, 3 brigados generolai, 2 pulkininkai, visi yra grinai koviniai. Tai yra...